Sveiki, hybridė. Kadangi praeitame epizode pasidarėme skraidantį maltą, tai šiame epizode bandysime nukauti kuo daugiau Battle Towerį. Ok, hybridė. O, netoli matau drakoną. Ne. Prie šito mes lysti nenorim pakol kas. Dar su drakonais reikia šiek tiek palaukti, reikia geresnį lanką pasidaryti, nes dabar su paprastu lanku aš jam tikrai nepadarysiu žalos. O, žiūrėkit, hybra. Radom naują miestelį. Nice. Ir šalia dykuma. Ha, geras. Šiaip iš tikrųjų, šalia dykumos miestelį turėti yra labai patogu ir labai gera. Aš pirmą kartą čia matau kažkokią, čia nežinau, didelę kriptą, bažnyčią, kaip čia įvardinti ją. Bet labai įdomi atrodo. Tikrai, Va, žiūrėkit, kaip tik veistauną radau. Ho, norėjau sakyti, žiūrėkit, iš karto Battle Toweris. Ir galim skristi į dykumą apsilai... O! Va, hebra, ko mes ir ieškojom? Ok, nu čia tai geras, šalia visiškai miestelio. Va, žiūrėkit, mūsų... Ui, bet čia tas stiprus, magiškasis. Bet mes jį turbūt vis tiek turėtume įveikti. Ypač dabar su skraidančiu mountu. Aš nežinau net, ar jis gali šaudyti ko nors. Tuoj pat ir įsitikinsim, hebra. Ok, šitą galim nukaut. Vaidės, varys, čia kažkaip irgi sproginė. O, atvarė iš karto mano hybridį. Ha, easy. O, šitie dar kovoja su tuo, ne? Gerai, kovokit. Ai, čia tas šaudai mane. Ok. Tai jisai pasirodo gali šaudyti iš toli su kažkokiais dalykais. Aš per tą laiką galiu va savo ramiai iš lankiuko jį pašaudyti. Ant kiek dabar viskas easy, ne? Pamenat jūs tą epizodą, hebra, kai mes lipome į viršų patį, kad tik tai galėtume šitą rupužę nukauti. O dabar va savo skraidom, va žiūrėkit, jis ten mėto kažkokius tai velnius. Aš sakau, hebra, su skraidančiu mountu, žinokit, žaidimas palengvėja, tai ženkliai. O, mano, subonas baigis. Nu, davai, dar vienas išsikvies. Ant kiek čia dabar viskas lengviau. Aišku, čia yra dar plus magiškas, hebra, dabar jisai rare yra. Tai gali būti, jisai čia dar daug ir labai gerų dalykų išmės. Mirė? O, mirė. Jėga. Nu ką, dabar viskas žemėn. Klaukite, ekspo galim susirinkti. Ką čia dar išmetė gerą? Deimantų matau. Jis čia sproginė. Žiūrėkit, sibeikia iki pat apačios visas išsprogo. Eik, gerai, viskas. Jau kaip suprantu, baigė sproginėtą, ne? Jau yra saugu nusileisti. O kai hebra, kaip ir viskas susirinkau? Viskas susirinkau, ko man reikėjo. Realiai pilna. O, du saddle netgi gavom. Ok. Galėtume dar pažiūrėti, ką šitas duoda. Oh! What? Eik tu! Čia žiūrėkit, galima užsimar... Damn! Va, čia tai geras dalykas, sakykit ką norit. Ok, hebra, varau, pasidėsiu, o Jėzus Marija, pasidėsiu visus daiktus. Ir varysim toliau ieškoti Battle Tower. Aš sakau, vienas hebra Battle Toweris, jisai insanely daug duoda. Žiūrėkit, čia kažkoks kempas. Geras, netuliesiu visiškai. Gerai, varau išsimiegosius, pasidėsiu daiktus ir varysim dar vieną Battle Tower ieškoti. Sakau, vieną Battle Tower ir pažiūrėkit, kiek visokių materialų sugauni. Nu, kiek, čia taip netyčio skraidžiau, priskridau vienu žodžiu tą savo seną miestelį, kuriame, jeigu pamenat, vieną kartą aš jį atradau ir jo viduryje tiesiog tunojo drakonas. Gali toliau keliauti. Tai va, tai kažkaip tai netyčia daskridau, tačiau aš jo netyrinėjau, kadangi aš bėjau, kadangi, nu, ten aplinkui drakonas skraidžia. Ir čia va, šalia radau kažkokį tai labai keistą pastatą, kuris panašu, kad... Nepanašu, kad čia kažkas jame būtų stebuklingo. Gal tik, kad labai gražiai atrodo. Gal ten ir yra koks dungeonas. Tačiau, hebra, mes šiandien ne dungeon... Štai ko mes susirinkom. Mes šiandien susirinkom ne dungeon'o, o Battle Tower'o. Ok, let's go, nice. Tiesiog, va taip, va, apsisukė. Ir šitai tau. Turbūt reikėtų pasidaryti stipresnį lanką, nes čia su šitu tai... Kažkoks čia pavargimas, man. Aš net įsivaizduoju, ar aš jam darau žalos iš jo? Ar ne? Šaudau, nes matau, kad raudonuoju... Oi,
Plak, nu jo net atšoko, strėlė. Kas čia dabar? Jo, nu jo, atšokinėjęs, man atrodo, kebra, mano šaudimas iš strėlių bergždžias. O jėzus, aš čia biškiu sužiopsau. Ai, tu čia dar atsiradai. Ei, kodėl tu sproginėjai? Davai, nesproginėk ir numirk tiesiog. Va, šunuotis. Tai kaip tu mane plako, va? Ai, į galvą, žiūrėkite, aš jam pataikau. Bet jam dar tik pusė gyvybė nuimta. Man atrodo, kebra, aš čia pavargsiu. Bet į galvą šaudinamas aš jam darau žalos. Matau, gyvybės mažėja ženkliai. Aš esu dykumoje. Tačiau aš sugebu sušalt. Ai, o gal ten dėl to, kad aš ten taip aukštai esu? Gali būti. Gali būti, Rūkai, kad ten yra tiesiog... Jo, aš matau, dabar jau man krenta temperatūra. Okei, tai ten tiesiog dėl to, kad aš buvau aukštai. Kaip ir logiška, ne? Praeitą kartą mums lygiai tas pats atsitiko. Jam visos gyvybės! Tu joko. Lokus mirė? Ai, jo, mirė, okei. Ne, tai ten ne visos gyvybės. Okei, aš jau gavau jam visos gyvybės. Nu. Bokštė didysis, krentam iki žemė. Žinokit, žemė, ant žemės yra šilčiau, tai galėtum... Galėtum susprogti iki pat žemės. Gerai, draugai, nebepanašu, kad jisai dar čia daugiau sproginės tas visas mūsų bokštas. Tai pasiemu svarbiausiai iš karto deimantus. Čia jau galiu atmesti iš karto, ko mums tikrai nereikia. Ir štai, vėl pažiūrėkit, kiek visokių aitemukų. Oh, wow, gavom glowing ingot. Holy. Jie žiauriai reikalingi daiktai. Ok, kaip rytė, dar gavome ir neklasą, kuris duoda mums attack speedo. Tiesiog šaunu. Ok, gavome kitą diržą, kuris bent jau duoda attack speedo. Daug geriau negu anas. A, ir dar kažkokį rash attack speedą. Ok, turiu šitas useless apšio gaunas. Ok, dar gavau balioną, kuris duoda armoro ir galiu aukščiau šokinėti ir negaunu jumping damage'o. Kuo toliau, tuo geriau. Ką, kibrite, mūsų reidas buvo labai sėkmingas. Tikrai nemažai ir žiauriai gerų itemų. Čia dar ir tokių ir nežinomų gavau. Tačiau antras Battle Tower'is ir mes metų prisirinkom belie kiek. Realiai, kibra, belie kiek. Kai, kibrite, kadangi atėjo žiema, tai išsitraukiu savo vilnos rūbus. Kad būtų šilčiau, nes kitaip tai galiu sušalt. Ok, hybridė, priskridau prie drakono ir radau dar vieną drakoną, bet aš anuo labai pijau, blemba, jisai čia nais taip arti. Man reikia greitai nusileisti, susirinkti čia visus šito kaulus. Ir kuo greičiau nežintis čia. Ai, co, kiek kaulų, ir čia dar stage 5. Tai jisai man atrodo tiesiog nuo senatvės numirė, žinokit šitas. Nes, ta prasme, drakonai, nu, jie miršta nuo senatvės. O, ok. Žiūrėkit, kibru, kokia dydžio malūnas. Holy shit. Nu čia tai geras. Eik, tu kaip gerai atrodo. O, wow, kas čia... O, ir piramidė. Čia what, čia miestelis visas. Eik, tu so, bet koks didelis. Pažiūrėkit, koks bokštas. Man atrodo, mes nei kartą nematėm tokio bokšto. Okei. Haha, geras. Damn. Koks čia keistas bokštas. Tu prasė... What the hell? Ok, čia... O, čia visas miestelis, šaunu... Wow! Ho-ho-ho, ką tu? Žiūrėkit, koksai... What the hell? Ką tu ten veikia? Lauk, reikia, man atrodo, įmo... Jisai kreuna mūsų... Ne! Marš kirminė! O, mirė? Nice. Čia nėra daugiau tų kirmelių. Bet problema yra tame, kad aš... Ai, va, veistauna, kaip lemba, aš jau galvau, nėra veistauna šitam. Na, jis labai šaunu. Nu va, okei, atradom visai fainą miestelį. Aš norėčiau dar dabar susirasti dar vieną Battle Tower'į. O, kaip rytis, žiūrėkit. Undinės. Ha, kaip... Oi, ne. Wow, okei, ne, aš nesitikėjau, kad jos... O čia jos mane vieną traukia, ar ne? Holy shit, aš jas bent įveiksiu. Žiūrėkis, man atneša ją. Ok, vienos nėra. Ai, aš net nežinau, ar jos daug žalos man darys. Ok.
Davai, atnešti man jie čia. Atnešti šitą rupužę. Holy shit, kaip nesitikėjau, kad čia jos mane pritraukt. Ok, dar vienas nėra. Ir... ir trečios nėra. Jo? Viską... ai, ne, dar gyva. Och, tu rupužė. Ok, ar aš čia spėjau susirinkti visus itemus, ką jos man išmėdė? Bliama, kebra, kaip nesitikėjau, kad tai man... aš galvau, jos ore negali pritraukti tavęs. Tačiau ne, pasirodo, ok, gavom shiny skills. Tačiau tik tai vieną? Kodėl tik tai vieną, kebra? Man atrodo, mes nesusirinkom viską, ką jūs mums davė. Va, čia dar matau. Aš tikiuosi daugiau čia kokių pabaisų neišnirs. O tai ką, bliama, tai... ai, dešimt! Wow! Kebra. Oi, nu ko aš... biški dūstu? Oi, nenoriu uždusti. Gerai, mes turim bandage'ą, pasigydysim. Ir kebra, tuose... ir šalia Battle Tower'is. An kiek čia turėjo viskas tiesiog sutapti. Geras. Ok, aš tai norėčiau dar paieškoti, bet ne, nu turbūt jau ten viskas susirinkau. Gerai. Ką? An galo dabar dar ir Battle Tower'į reikėtų įveikti. Tai būtų iš vis, ta prasme, žiauriai sėkmingas... žiauriai sėkmingas reisiukas. Nu va, kaip rytai, viskas paprasta, kaip ir tada. Tik tai šį kartą šitas... šitas dėdė, jisai net nėra rare. Tai jį daug lengviau įveikti. Ok, ir pasirodo, šaudimas į galvą jam daro ženkliai daugiau žalos. Netgi 10 šį kartą padariau, jeigu neklystu. Tai... tai va, dar vienas tipsas, kebra, šaudyk į galvą. Ok, mano jau net sumonai baigėsi, jau čia rupužė net naktis atėjo. O, oh, wow, čia žiūrėk, tiesiai jam jakį pataikiu, čia 20 damage padariau. Čia man pasirodė. 26? 27? Oh my god! Ok, kebra, šaudykit jam tiesiai jakį. O, čia dabar aš 9 padariau. Nes, o, 27, oh my god! Tai čia man net ties, nu, aišku, susumodai dar lengviau, bet... bet čia easy money, vapščiai. Jisai net, aš nežinau, net nešaudai mane kažkaip nustojo. Pasidavė, vapščiai. O. Nu va, kebra. Bleba čia sutemė, tikiuosi, kad iš dangaus neatskris koks melnės ir nenudauš man galvos. Nu va, kebrytė. Susprogo, kiek susprogo? Nesusprogo čia keli aukštė, ne? Kokį gal... kažkai, 1, 2, 3. Kokį 4 aukštė nesusprogo. Tačiau jūs pažiūrėkit, kiek čia nais grobio, lobio. Reikia iš karto deimantą susirinkti. O, what the hell? Tiesiog va šitaip? Holy shit! O kiek jau, aš jau čia baiginėjau išsilūtinti ir žiūrėk, tiesiog išdėžė... oh my god! Kai geras! Užskaitau. Nu va, kaip ryti, realiai ką pasilikau. Iš tikrųjų dar kažkiek tai ten visai išmečiau neblogų dalykų. Dabar se. Jie nėra blogi, tačiau man greičiausiai jų neprireiks. Jau. Nu, vienintelį, ką aš čia dar išmečiau, ką norėčiau pasiimti, tai turbūt slime balls, glowstone dustus ir... nu, nu, diamond wolf armor galiu pasiimti, jeigu aš turėsiu kažkada tą vilką. O, jėzus, čia vėl pradeda dusti, ne. Tai va, žiūrėkit, kaip rytė. Iš visų trijų battle... oi, palauk, nu, čia šitie nesiskaita, ne, nes čia šitie kaip ir... kaip ir aš juos ir turėjau. Tai va, iš visų trijų battle tower'io... surinkom... visas teka diamondo, blaze rod, ta prasme, čia geras lūtas, hebra. Ir dar plus, diamond blokų gavom, drakoną vieną radom negyvą, diamond wolf arba, na, čia, žinai, emeraldų, nemažai visai, lapis lazulį, ir vat, vienas iš svarbiausių dalykų, tai yra glowing ingot. Glowing ingotas, jisai yra svarbus, vien tik dėl to, kad iš jo galima pasidaryti... Ring of Enchanted Eyes. Ring of Enchanted Eyes pats, jisai duoda tau tiesiog Night Vision'ą permanent. Tu visą laiką su Night Vision'o sėdi. Tačiau jisai mums reikalingas ne dėl to. Jisai mums reikalingas tam, kad pasidarytume Dragon's Eye. Tiksliau turbūt šitas, jo. Nežinau, kam čia šitas skiriasi, nes kaip ir tas pats receptas, viskas tas pats. Tai vat, mums reikalingas Dragon's Eye. O Dragon's Eye duoda tai, kad tu gali matyti absoliučiai visus, kurios nori pasirinkti materialsus po žeme. Tarsi, jeigu to prireikia diamondų, Dragon's Eye, tu viską matai. Tai va, čia vienas žodžiu yra insane itemas, jisai pakankamai reikalingas šitą modę. Ir dar vienas svarbus dalykas, kaip yra, kad mes gavom
PM 8 net, Bottle of Enchantment. Nu, ta prasme, čia... Holy shit, čia yra daug. Tai va, kaip yra. Šiandien buvo žiauriai sėkmingas epizodas. Pridaužėm, daug radom, kelis miestelius, ta prasme, tikrai. Daug apkeliavom, daug pamatėm, prisirinkom resursų. Ir kitus epizodus, kitiem epizodom prisirinkom iš ko daryti armorus, iš ko enchantinti, iš ko repairinti. Turse, ir dar Ozzy Chess Plate dar vieną radom. Mes vieną turėjom, man labiau reikėtų dabar kelnių Ozzy būtent tų Lainier, nes su jomis tu nei sušalsi, nei sušilsi, ta prasme, jos reguliuoja tą šaltį šilumą. Tai va, kaip rytis. Dėkui, kad žiūrėjo, tikiuosi patiko epizodas, jeigu patiko, būtinai paspauskite laiką ir būtinai prenumeruokite kanalą, kaip yra. Čiau.